Aktualija. Mokykla sumuštam vaikui siūlo pasieškoti kitos mokyklos, kur jo nemuštų. Sulaužyti 15-mečio veido kaulai. Tėvas vyriškai tvardo ašaras. Ir pasiekmės tokios, kad lūžo kaulai. Gyvenimo būdo tema. Andrius Šedžius apie tai, apie ką iki šiol viešai nedryso kalbėti. Mano širdis šiandien laisva. Visiškai laisva. Laisva. Ką reiškia? Laisva. Prieš srovę antradienį 19:30.